Gerbiami kolegos, pirmiausia, norėčiau padėkoti pranešėjai už puikų rezultatą, gerai subalansuotą raportą. Euratomo tiekimo agentūros pagrindinė užduotis užtikrinti reguliarų ir teisingą branduolinių medžiagų tiekimą visiems ES vartotojams. Praėjo beveik 50 metų, kai buvo priimti agentūros įstatai. Daug kas pasikeitė, taigi atsižvelgiant į padidėjusių ES narių skaičių, taip pat poreikį agentūrai taikyti modernes finansinės nuostatas, buvo būtina priimti naujus įstatus. Naujų įstatų finansinės nuostatos atitinka Europos bendrijų bendrąjį finansinį reglamentą. Jie pritaikyti ir išsiplėtusiai ES. Svarstant įstatus buvo susidurta su tam tikrais sunkumais dėl mišraus agentūros pobūdžio. Akivaizdu, kad agentūra daugelį metų praktiškai veikia kaip komisijos tarnyba, nors pagal Euratomo sutartį buvo įsteigta kaip juridinis statusą ir nemažą finansinį savarankiškumą turinti agentūra. Priešingų atveju jai nebūtų reikėję įstatų, kurių komisijos tarnybos paprastai neturi. Dėl savo užduočių pobūdžio yra reikšminga tam tikroms valstybėms narėms ir todėl nėra tipiška decentralizuota agentūra, ta prasme, kuria pastarasis terminas dabar naudojamas ES. Noriu pasidžiaugti, kad ITRE komitete buvo surastas bendras susitarimas dėl agentūros patariamojo komiteto narių skaičiaus. Su visa pagarba komisijai norėčiau pastebėti, kad pasiūlymas mažinti komiteto įtaką ir narių skaičių iki 42 nebuvo geriausias, ypač tada, kai komisija rekomenduoja įkurti tokias struktūras kaip energijos stebėjimo tarnyba, kad būtų sukurta veiksminga Europos energetikos politika. Komitetas padeda agentūrai vykdyti užduotis, pareikšdamas nuomonę ir teikdamas informaciją. Jis tarpininkauja tarp agentūros ir branduolinės energijos gamintojų ir vartotojų. Turėdamas įvairiapusių žinių, komitetas galėtų labai padėti agentūrai vykdyti sutartyje jai priskirtas funkcijas. Taip pat labai sveikinu patariamo komiteto narių kadencijų skaičiaus neribojimą, tai bus užtikrintas komiteto stabilumas ir jos kompetencijos pastovumas. Šis pataisimas svarbus mažoms šalims. Šiuo atveju turiu savo šalį, Lietuvą ir kitas šalis ir todėl sveikinu šį ir pritariu.